Greenpeace came here today to encourage the Lithuanians, the public, to go and say no against nuclear in the upcoming referendum. Šiandieną, kaip jūs matote, buvo pakabintas plakatas ant baltojo tilto, kuriame yra atkreipiamas dėmesys į nesaugią atominę energetiką ir siekiant, kad balsuojant referendumą Lietuvos žmonės pasakytų ne, kaip už nesaugią energijos alternatyvą, kuri grėstų ne tik Lietuvos visuomenė, bet ir Europai ir kaimynėms šalimis.